Taigi, treneriai, vakar komandas surinko pirmąją treniruočių stovyklos dieną. Kokios buvo nuotaikos komandai, kaip įsilėjo nauji žmonės? Nu, viskas praėjo sklandžiai. Sklandžiai, aš manau, kad visi žaidėjai yra su mumis. Treniruoti vėlgi su nuotaika, su gera energija. Paidėjo, padirbėjom, taip kad patenkintas ta pirma mūsų pusdienio. Aišku, kažkiek galbūt išmušė tas vakarinė informacija dėl teigiamo testo Barauskui. Tai. Bet imėmės priemonių, kontaktuojam su UEFA ir ką, gyvenimas tęsiasi, bet suprantam, kad tas virusas yra kažkur šalia, sakykime, ir mes nesam išskirtiniai. Tai taip, kad turim galbūt daugiau saugotis, daugiau akcentuoti į prevenciją ir tikimės, kad neišsiplės tas dalykas ir ruošiamės trečiadienio rungtynėm. Kokia pati Dominyko būklė, ar teko bendrauti su žaidėjų? Teko bendrauti, bet būklė normaliai, jokių simptomų, simptomatika jokios nejaučia. Tai aš manau, kad vėlgi turbūt reikia žiūrėti, kokia čia ligos stadija ir galbūt aš manau, kad nieko rimto tokio neatsitiks. Tai va, tai kad Dominikas liko namuose Lietuvoje, o mes judam toliau. Pasinės klausimus, minėjote, kad jau bendraujate su UEFA. Koks buvo UEFA komentaras šiuo klausimu? UEFA komentaras toks, kad mes nesam išskirtiniai bendram rinktiniu, vadinkim, tam kontekste. Yra ir vienas kitas atvejis ir ne vienoj komandoj, tai taip, kad kol tai nepasiverčia į kažkokį masinį ar grupinį susirgymą, tai kaip ir toleruoja ir normaliai reaguoja. Bet mes turėjom informuoti ir tą padarėm.